Tai ką, sveikinam nepabūgusius, sakant, karščių ir temos sudėtingumo susirinkusius antrai daliai. Na, iš planuotų keturių diskutantų turime tik tai du. Tai yra gerbiamas Rokas Žilinskas, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratai ir Dainora Eigminė Lietuvos sąrašas, bet aš manau, kad mes tada galbūt apjungsime tas diskusijas ir pradžioje pradėsime nuo politikų, o tuomet pereisim prie tos pažadėtos klausimų atsakymų sesijos, nes, na, jau šiandien diena yra. Ir Rokas sakė, turės anksčiau pabėgti, tai taip kažkaip tai namų sąlygom, kas liks, tas diskutuos, kam reikia, tas išeis, bet pabandysime apsitarti šiek tiek. Tai pradžiai, taip kad mes apšiltumėm diskusiją, aš noriu jūsų paklausti. Dabar jau čia tarp mūsų trijų čia dabar kalba, kiti kol kas klauso, susikaupė, klausimus galvoja. Kaip jums atrodo, tai kaip ten su ta Lietuvos politika ir moterų dalyvavimu? Ar pakanka tų moterų politikoje Lietuvoje? Kaip jums atrodo? Jų yra, nu, ne 54% Seime. Savivaldos lygių tas procentas nėra didesnis, vyriausybės lygių irgi procentas nėra didesnis. Turim tokį magišką 1/4. Ten, kad jūsų įrankis darbo. Dėkuoju už klausimą ir už kvietimą dalyvauti šioje konferencijoje ir dėkuodamas noriu atkreipti jūsų dėmesį į šmaikštų paradoksą, kad vienintelis Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas ir vienintelis Seimo narys šioje diskusijoje esu aš. Paradoksalu. Bet aš jūs suprantu. Aš jūs suprantu, nes maža to, kad sako, kad gėjai yra geriausi moterų draugai. Dar dėl to, kad aš jau pats esu šeimos galva ir tasai ne tik, kad pastovų darbą, vienintelis pastovų darbą turintis, didžiausias pajamas gaunantis, bet ir visus namų ruošos darbus dirbantis šeimos narys. Aš nesuprantu, kaip jūs viską suspėjate. Ir matyt, kad priežastis, kodėl mes regresuojame moterų dalyvavimo rodikliuose ir yra per lėtas mūsų šalies progresas, korupcinė aplinka, kad moterys įdėjusios tas anksčiau minėtasias pastangas, nekvotinės pastangas eiti į visuomenę, šviestis, šviesti, siekti, laimėti, keisti, susiduria su perlytų progresu, su sąmonės korumpuotumu ir dėl ekonominių sąlygų anksčiau už vyrus numoja į visą tai ranką ir sugrįžta prie to, kas jų laukia po darbo. Šeima, namai, ruoša, šeimo žydinio kurstymas. Turėdamas prieš save pasirinkimą lygiai tokį patį. Namai, senstanti mama, kuriai reikia vis daugiau pagalbos. Aš ir pats galvoju, ar mano darbas, jo vaisiai ir už juos gaunamas atlygis yra verti to, ką aš aukoju namuose. Manau, kad su to susiduria visos Lietuvos moterys. Dėl to jų politikoje yra tiek, kiek yra. Ir atsakymas jūsų klausimą, turime tiek, kiek turime. Ir priežastys yra kur kas giliau negu vien tie daugelybėje aspektai, kuriuos čia mes bandėme įvardyti. Ir pažiūrų sustabarėjimas, ir stereotipai, ir ekonominės sąlygos. Ekonomika yra labai platus mokslas. Ekonominės sąlygos, korupcinė aplinka ir sąmonės sustabarėjimas ir sąmonės korumpuotumas. To priežastis. Tai aš atstovaučiau Lietuvos sąrašui, naujai jėgai politinei ir galbūt siūlančiai alternatyvę tokio dialogo kultūrą.
ateinančiai į tą viešąjį gyvenimą, ne taip labai pagidaujamai ateinančiai, bet jeigu atsakyčiau iš karto į jūsų klausimą tiesiogiai, tai aš manau, kad žinoma, kad moterų politikoje, viešajame gyvenime yra per mažai. Galbūt jų yra daugiau nei buvo 20-ame amžiuje, bet per mažai ir vis dėlto labai palaikyčiau prieš tai kalbėjusiu tą nuostatą, kad daugelis problemų kyla iš tokio žmogaus problemos apskritai. Egzistuoja žmogaus problema, žmogaus mentaliteto problema ir tada žinoma, tas moters buvimo ar nebuvimo politikoje klausimas tampa aktualesnis. Jeigu mes turėtume visaverčio žmogaus problemą išspręstą šiek tiek kitaip, 21 amžiaus kontekstą turint omenyje, tai ir moters klausimas Lietuvoje nebūtų toks dramatiškas, kol galbūt yra šiandien. Galbūt jūs galėtumėt patikslinti šiek tiek, kai sakote visaverčio žmogaus problemą, tai kas čia turime omenyje? Turime omenyje, aš galvočiau, turiu omenyje pirmiausia mąstymą, atsakomybės lygį, kompetencijos lygį, nu, buvimo visavertiškų visuomenės narių. Turiu omenyje tuos kriterijus, kuriuos turbūt mes taikytume tiek moterims, tiek vyrams. Ar teisingai suprantu, ir čia klausimas jums abiems, kad jūs pagrindinė problema matytume tame, kad na, tarsi mūsų visuomenės nariai, ir taip atrodytų pagal statistiką, tai dažniau yra moteris, asmeniškai kaip individai nėra pasiruošusios būti politikoje. Ar taip turėčiau interpretuoti jūsų atsakymą? Aš manyčiau, kad ne. Truputį kitus dalykus turime omenyje. Moteris pasiruošusios kaip individai dalyvauti kartais kur kas geriau negu vyrai arba nebūtinai, bet problema yra vis dėlto požiūrio į žmogų apskritai mūsų visuomenė klausimus. Tai tada ir į lytį taip pat randasi problema, ir į individualumą ir randasi problema. Aš manau, kad viskas nutarsi viena iš kito išplaukia ir viena su kitu susiję, bet tikrai ne tai, ką jūs turėjote omenyje. Bet tuomet gautasi, kad vyrams šitą situaciją netrukdo ateiti politiką. Nu, tiesiog yra tradicija dominuoti, susiklošiusi per šimtmečius. Ir ta dominuojančiojo vaidmens praktika dar gaji ir tokio mentaliteto krašte kaip Lietuva. Aš užsikabinau ir plėtočiau jūsų mintį dėl žmogaus savarankiškumas. Svarbiausia yra savarankiškumas. Reikia užduoti klausimą, kiek mes esame pajėgų savarankiškai mąstyti, apsišvietę savarankiškai mąstyti, kiek mes esame pajėgų savarankiškai daryti pasirinkimus, kiek mums aplinka leidžia juos savarankiškai daryti ir kiek mes esame ekonomiškai savarankiški. Ir turbūt ekonominė savarankiškumas ir išryškins didžiausią nelygybę tarp vyrų ir moterų. Ir ekonominis savarankiškumas greičiausiai ir yra moterų prasto dalyvavimo politikoje priežastis. Tai tuomet turėtumėm daryti prielaidą, kad visi tai to nepakankamo atstovavimo arba tam tikros grupės perteklinio atstovavimo priežastis yra struktūrinės. Tam tikros struktūrinės priežastis, sisteminės priežastis. Jūs įvardinot, jūs sakot, ekonominio savarankiškumo, tai ta prasme, kad moteris tiesiog disponuoja mažesniais ištekliais finansiniais, tai yra viena iš kliučių. Ar jūs matytumėt dar kokias nors kliūtis, kurios trukdo moterims ateiti į politiką? Arba galbūt dėlėtų klausimą aptversti, kokios yra privilegijos sistemoje mūsų ar mūsų visuomeniai vyrams, kurios leidžia jiems būti tą perteklinę grupę priimant sprendimus? Vėlgi, aš grįžčiau prie to susiklosčiusio tradicinio požiūrio. Aš manau, kad minėtina priežastis galėtų ir kaip svarbi, arba gal net vienas svarbiausių, būti pasikeitę prioritetai mūsų politikoje. Mūsų politikoje kažkaip nebeliko nei švietimo, nei kultūros, nei mokslo prioriteto. Ir kadangi toks prioritetas išnyko iš politinės darbotvarkės, tai tada mes turime tą, ką turime.
Ir tada, žinoma, ir moterų atstovavimo klausimas, ir apskritai mąstančio žmogaus klausimas, viskas vėlgi grįžta į tą pačią pradžios situaciją, apie kurią kalbame. Tai aš manau, kad mano minėtieji prioritetai yra irgi labai svarbus argumentas, kalbant apie taip susiklosčiusią situaciją. Ir tas, jeigu ieškome kažkokių tradicinio mąstymo riboto, sakykime, mąstymo įveikos būdų, tai kaipgi mes tą darome, kokiu būdu tą darome, ar taip sakant iš paviršiaus, ar iš šaknų ir iš gilmės. Tai aš manau, kad švietimas, mokslas ir kultūra tą leistų kažkaip keisti iš esmės ir iš šaknų, jeigu atsirastų kaip prioritetas politinėje. Bet tada čia iškyla vištos ir kiaušinio klausimas, kas pirmiau, ar pirmiau reikia, kad moterų daugiau būtų sprendimo prieimimo gretose ir tada mes galėtumėm tikėtis, kad daugiau dėmesio bus skiriama švietimui, kultūrai, socialiniam klausimam, ar šitie klausimai turi tapti labiau prioritetiniai ir tada mes mėginsim pritraukti moteris kaip labiau stovančias šitą klausimą. Vertų moterų. Kaip ir vertų mąstančių žmonių apskritai ir tada visa pajudės. Nu taip, bet tas pajudėjimas, jūs sakot, reikia vertų žmonių, reikia to ano, bet matyt, savaime tie dalykai neįvyksta, visą laiką yra tam tikros iniciatyvos ir galbūt jūs galėtumėt pasidalinti arba pafantazuoti, kokiu priemoniu galėtų imtis partijos, kad tas progresas būtų toks greitesnis. Jūsų, pavyzdžiui, partijos atstovaujamos, ar jos įmasi kažko, ar yra vidinė diskusija apie tai, ar viskas paliekama tokiai, na, savygai, tokiam natūraliam, nežinau, procesui, kaip atskleiskite gal mums. Dėja, savo partijoje aš tokios diskusijos negirdėjau, bet atsakydamas jūsų klausimą, siūlyčiau prisiminti garsiąją Strėlos rezoliuciją. Man iš viso susidarė įspūdis, kad per diskusiją Seimas gadingai priėmė tą rezoliuciją, smerkiančią rezoliuciją, jei Europos parlamentui daro žemėje nebalsavus. Man susidarė įspūdis, kad aš su vienintelis parlamentaras tą rezoliuciją perskaitęs. O joje yra pasakyta labai labai daug tiesos. Švietimas yra pirmiausia. Lytinis švietimas ne ta siauraja prasme, kaip jis yra suprantamas dėja Lietuvoje ir automatiškai Lietuvos parlamente, o plačiaja prasme lyčių lygybės, lyčių vienodos atsakomybės, vienodos naštos prisijėmimo. Ten buvo toksai vienas punktas, kad tyrimai rodo, pasauliniai tyrimai rodo, jog ankstyvame amžiuje, tai yra vidurinėje mokykloje, pastojusios ir pagimdžiosios merginos yra labiau linkusios gyvenimo paleisti skurde. Tai kurgi daugiau, jei ne mokykloje, užbėgti už akių šiai blogybei? Kad išsilavinimas, savarankiškumas, sprendimų savarankiškumas pirmiausia. O jau tada atsakingas laisvas apsisprendimas kurti šeimą ir prisimti visas jos tolygį su partneriu, prisimti visas to šeimos užkraunamas naštas. Ir čia mes įspręsime tą savarankiškumo problemą. Kai moteris jausis turinti vienodas galimybės ištrūkti iš po šeimos ir šeimos židinio užkraunamos, kad ir kaip būtų naštos. Lygias galimybės, lygias teisės. Ir tada mes turėsime daugiau moterų politikoje, daugiau moterų versle. O jūsų partijoje, Dainora, jūs pasakėte, čia tokia naujai ateinanti jėga, tai gal ir vėjų kokių nors naujų yra, mums atnešite? Taip, mes tikimės, kad tie mūsų nešami vėjai bus kažkaip išgirsti, pamatyti ir priimti kaip lygiaverčių dialogo partnerių. Tai diskutuojam visomis temomis ir visais klausimais. Turiu pasakyti, kad šita politinė bendrija arba politinė partija radosi didžiąją dalimi iš kultūros, meno ir mokslo žmonių ir todėl natūraliai taip jau palankiai susiklosti, kad mūsų gretose yra daug moterų, daug savarankiškai mąstančių moterų ir iš tikrųjų, kuo galėčiau pasidalindama pasidžiaugti, kad mes iš tikrųjų turime labai plačią viešų
diskusijų įvairiais ir pačiais kebliausiais klausimais aplinką. Ir tokią norėtumėme matyti aplinką Lietuvoje. Kad visais klausimais ir pačiais tokiais skausmingiausiais, kebliausiais būtų viešai diskutuojama, kartais galbūt labai prieštaringai ir skausmingai, gal problemiškai, bet rastųsi bendri sutarimai ir bendri sprendimai, nes dabar, pripažinkime, kad sisteminės partijos išgyvena krizę. Nes tarp to, ką deklaruojame ir kokią situaciją turime, atotrūkis yra iš tikrųjų didžiulis. Tai to viešo diskutavimo aš mums visiems ir linkėčiau. Bet žinote, švedų atliktas tyrimas atskleidė vieną tokį labai paradoksalų dalyką, kai jie bandė išsiaiškinti vyrų nuostatas lyčių lygybės klausimais, tai ir, na, žodžiu, tas atsakymus vyrų šiek tiek pasižiūrėjo ir socialinių pjūvių, tai paaiškėjo toks įdomus niuansas, kad teoriniam lygmenyje vyrai, kurie yra labiau išsilavinę, turi geresnį darbą, didesnės pajamas, jie buvo labiau linkę pritarti lyčių lygybės nuostatoms. Bet kai to buvo išnagrinėta, o kaipgi de facto jie elgėsi, tai paaiškėjo, kad būtent aukštesnės pajamas turintys vyrai savo gyvenimo praktiką kur kas mažiau laikosi lyčių lygybės principų, negu tie, tai pavadinkime, darbininkų klasės vyrai, kurie ten ir vaikus eina prižiūrėti, ir gamina, ir iš darželio pasiima. Tai ta prasme, kad praktikoje yra labiau lyčių lygybės nuostatų rėmėjai, nors teoriniam lygmenyje kaip ir atmeta tą diskursą, o jie, reiškia, labai gražiai pasisako, nes jau yra išmokę politiškai korektiškos kalbos, bet ta gyvenimo realybė yra tokia, kad vis tik tai šeimos ta gyvenimo struktūra yra labai tokia tradicinė. Tai čia tiesiog toksai nedidelis, nežinau, gal įkandimas ar šiaip tokio paskatinimas būti budriom, nes ne visada tai, kas yra kalbama ir tai, kas yra realybėje, sutampa tie dalykai. Ir mano pačios, kokie ten bebūtų ta politinė patirtis rodo, kad tai yra labai labai sudėtingas procesas. Nes kol diskutuojam tarpusavį, tai yra viena, bet tu zūkai yra finišo tiesioji ir reikia, taip sakant, jau tas tikroji galė, jau ten kažkur tai tunelio galė šviečiasi, tai tada jau kitos dedensijos pradeda reikštis. Tai labai toks, man atrodo, svarbus tas pastebėjimas ir perspėjimas, bet man atrodo, kad viskas priklauso nuo mentalinių pokyčių pačių moterų. Pačių moterų, ar ne? Nes jeigu pati moteris mentališkai yra pakankamai subrendus ir savarankiška, tai jie tiesiog suvokia, kuo skiriasi teorija nuo praktikos ir tas stengtis kažkaip vis dėlto jungti, bent jau stengiamasi, ar ne, ir viešajame, ir privačiajame gyvenime. Tai niekaip kitaip mes čia be tos kultūros, švietimo ir mokslo neapsieisime. Nieko. Švietimas ir dar kartą švietimas. Bet čia yra dar vienas toks kabliukas ir vat, kai Jolanta gaila išėjo, nes turėjo kitų reikalų. Bet bežiūrėdama į tekstų pristatymą, aš atkreipiau dėmesį į vieną tokį įdomią tokią paralelę. Nežinau, kiek tai yra iš tikrųjų koreliuojantis dalykai, o galbūt yra tiesiog toks atsitiktinis sutapimas, bet įdomu, kad politinio atstovavimo balai arba tas indeksas ir laiko pasiskirstimo indeksas Lietuvoje buvo visiškai analogiška. Ta prasme, kad man susidaro toks įspūdis, kad nors mes politiką tarsi atskiriam kaip tokį viešą veiksmą, viešą gyvenimą, tačiau akivaizdu, kad bent jau man taip atrodo, kad kol mes nepermestysime to suvokimo, kad tai nėra du atskiri indai, o tai yra du susisiekintys indai, tai ko gero didesnio proveržio mes šiandien neturėsime. Nes tai ir ką jūs Dainora pasakėt, kad jeigu moteris mentališkai yra subrendus suprasti tą ir tą. Vadinasi, mes kalbam apie kokio amžiaus moterį. Tas žalingasis 40+, kai tuo tarpu vyrai jau gali leisti pradėti karjerą 20+. Ir tai 20 metų kažkur tai iškrenta. Mes ne kažkur, tai mes bręstame, kaupiamės.
nežinau, charizmą ir visą kitą, bet visi 20 metų žmogus gyvenimo yra toks ilgas laiko tarpas. Ir va čia tos klausimas, nežinau, yra labai sudėtingas klausimas iš tikrųjų, kaip įveikti tą atotrūkį namų privačioj srity, nes iš esmės joks įstatymas to nereglamentuoja, mes tą paliekame liktai kaip ir žmonių tarpusavio susitarimui. Bet antra vertus, mes žinome, kad tas taip vadinami mūsų privatų susitarimai labai stipriai priklauso nuo to, kokio visuomenėmis gyvenam, kaip tas viskas yra įsivaizduojama ir kaip tas stereotipiškai vyksta. Tai, kaip suprantu, kažkokių tokių specialių priemonių partijose nėra, bet galbūt yra noro ką nors inicijuoti. Be jokios abejonės. Tai vėl grįžtant prie tos Estrelos rezoliucijos, aš tikiu, kad daugelis iš jūsų ją esate skaitę. Ne. Ne. Tokios diskusijos Europos parlamente buvo. Tokias audringas diskusijas neišprovokavo Lietuvos parlamente. Tai yra labai labai protingas dokumentas. Tai po viso to su tais savo kolegomis, savo frakcijos kolegomis, kurie dirba ir stengiasi dėl šeimos, dėl lytinio švietimo, dėl patyčių mokyklose, dėl švietimo apskritai. Aš kalbėjausi ir priverčiau jos tą rezoliuciją persakyti. Kaip jau sakiau, tai yra iš tiesų labai, labai išsamus ir protingas dokumentas. Aš tikiu, kad ilgainiui iš to, kas nors turėtų gimti, kad bent jau tos rezoliucijos punktus mes įsidėksime į savo sąmonę, o paskiau ir į teisės aktus skatinančius kitus tą savo sąmonę ugdyti. Mes keičiamės, galbūt ne taip greitai, kaip norėtume. Ir, kaip jau minėjau, tas per lėtas mūsų progresas daugelį svajingesnės, idealistiškesnės prigimties žmonių iš politikos atbaido pakankamai greitai. Va, vis dėlto suklestės tas idealizmas ir svajingumas įstatymų leidyboje. Nes aš irgi ilgą laiką nesupratau, ką aš ten veikiu, žinau. Nes mes turėtume rikiuoti gairės, matyti perspektyvą, o remontuojame kanalizacijas, tiesiame kelius ir įvedinėjame elektrą mūsų rinkėjams. Mes pasikeisime, jeigu ne, išnyksime. O tada galbūt aš taip suformuočiau klausimą. Akivaizdu, kad nu, vienas politikoje esi ne karys, net jeigu tavo ten pažiūros gali būti pačios pažangiausios, bet vis tiek politika tai yra kolektyvinis darbas. Galbūt tada pradžio jums klausimus, o tada perinu prie visos auditorijos. Kaip jums atrodo, nu, kokios priemonės, nu, platesnė to žodžio prasme, va, galėtų paskatinti, kad, nežinau, ar tai pažangesni politikai ateitų ir pažangesni sprendimai būtų priimami. Kaip jums atrodo, ko jums kaip politikams reikėtų, galbūt auditorija turi savo išvalgų, kas galėtų būti daroma. Kad vis tik tas, na, progresas vyktų. Ir čia dabar mes jau truputį gal grįžkime, ne šiaip, kad pažangi politika, bet mūsų tema yra, kad tu kad balanso politikoje būtų daugiau. Tai kaip jums atrodo, nu, vat, kokios priemonės, nežinau, ar vidinės, ar išorinės, galėtų padėti tą daryti? Tai pirmiausia, galvojant apie artėjančius 16 metų rinkimus, arba apskritai apie dalyvavimą viešajame kažkokiame gyvenime, tai aš manau, kad padėti mums visiems galėtų gilinimas į idėjas ir jų tyrinėjimas ir telkimasis apie kažkas idėjas, o ne, sakykime, inertiškas pasirinkimas vienu ar kitu atveju. O aišku, dėl to ir akcentuotina turbūt būtų ta dialogo kultūra, kad būtų galima turėti didesnę kritinę masę mąstančių pažangiai arba atvirai kritiškai mąstančių žmonių ir priimti atitinkamus reikalingus Lietuvai ir žmonėms, ir moterims, apskritai visiems sprendimus. Man atrodo, kad mūsų visuomeniai per ilgai ir per daug buvo inercijos.
Ir mes visi galime asmeniškai pasakyti, ko gero, kad per ilgai galvojome, kad aš pati asmeniškai tą galėčiau pasakyti, kad tai, tarkime, ne mano sritis, ar ne, kad jis savaime kažkaip išsispręs, bet taip neatsitiko. Tikrovė rodo ką kita. Tai todėl aš ir sakau, kad na, ieškokim ir girdėkim tas naujas idėjas, ieškokim bendraminčių. Man atrodo, procesas aš kažkaip pozityvimas tau turėtų judėti. Nes ateina visai kita karta, matome ir jaunos kartos žmonės, kaip jie masto, kaip jie galvoja ir jie ateina tikrai su visai kitom intencijom. Atsimenate vieną iš pirmųjų pranešimų šioje konferencijoje parodžiusiu, kad kvotos arba tos kvotos, kaip mes primityviai suprantame, subankrutavo. Kad reikia to, ko aš irgi palinkėčiau ir savo ir visiems kitiems. Principingo sąžiningumo ir asmeninės drąsos. Žiūrėkite, tam, kad pasikeistų visuomenės požiūris, pavyzdžiui, vienalytes sąjungas, tai reikia vieno gero vienalytės poros pavyzdžio. Kur po visų šitų diskusijų, po daugybės eitynių ir jų katalizuojamų prieš diskusijų ir po diskusijų, kur yra bent viena visuomeniai matoma, žinoma, pavyzdinga vienalytė pora? Na, labai sunku, kai tave spaudžia ir tu rizikuoji. Niekas manęs niekada niekas nieko nespaudė. O jeigu turėtumėt vaikų? Jeigu turėčiau vaikų, aš manau, sugebėčiau juos apginti. Ir palaukit, aš su šeimos kalba. Aš turiu vienišą sesę auginančią vaiką, aš turiu mamą, irgi našlę. Tai aš turiu artimųjų, kurios vadinu savo šeimą, aš vedžioju savo dukterėčią į mokyklą. Galiu būti laikomas ir jos tėtė. Tai aš manau, kad man pavyko pakeisti visuomenės požiūrį į kitokio lytiškumo asmenis. Nahališkai teigiant, kad aš nepatyriau patyčių, nors realybė yra visai kitokia. Nahališkai vaikščiant iškeltą galvą Gedimino prospektu, nuo čia ir atgal. Man pavyko pakeisti tai, kaip visuomenė šneka apie alkoholį ir alkoholizmą. Tai ir visiems kitiems, ir savo kolegoms, aš linkėčiau to paties, ko savo linki anoniminį alkoholiką, alkoholikų susibrimuose, principingo sąžiningumo. Sau ir drąsos būti savimi, kad ir kaip banaliai tai skambėtų. Ir eiti į politiką, jeigu turi ką ten veikti. Moterims taip pat. Atsimenat Astą Baukutę 2008-aisiais į... Kaip galima būtų pamiršti? Į pirmąjį dar ne Seimo posėdį, kai buvo įteikiami pažymėjimai Seimo nario, dar neprisegdinami Seimo nario. Na, atsinešė vaikelį, žindoma, krūtime ir išimtė. Kokia patyčių banga kilo. Ir mažai kas pastebėjo, kad tą pačią dieną į pirmąjį posėdį susirinko Jungtinių valstybių kongresas, senatas. Ir viena senatorė darė lygiai tą patį. Ir niekam nekilo jokių klausimų. Bet ilgainiui, dabar aš tikiu, kad jeigu motina visą įvą atsineštų, vaikėti ir žindytų į krūtimą, apsimui nieko nekiltų, kodėl on tai daro. Mes keičiamės. Ačiū. Dabar, jeigu kas nors turite klausimų Rokui, nes pagal laiką šiuo metu visai ketvirtį turėtų išeiti, tai būtų pats laikas užduoti, nes greitai ir šito prilekentą nebeturėsime. Jo, tai aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad jūs dalyvaujat, bet ar galėtumėt pakomentuoti, kodėl konservatoriai tokia tradicinė partija niekaip niekada nesu viešumoj girdėjusi, kad kalbėtų apie moterų padėtį, apie lygias galimybės dalyvauti politikoje. Niekada, nors labai seku domiuosi gerbėję buvo 20 metų konservatoriai. Ką galėtumėt pasakyti? Ir kai mes ieškojom, ką pakviesti, ar pasakysiu atvirai, aš tiesiog nežinau, ką kviesti. Kas viešumoje būtų matomas. Ir
Taip, aš sutinku, kad aš esu labai matomas Seimo narys apskritai, bet ir Vincė Vaidevutė Margevičienė, ir Liutaurą Kazlavicką, švietimas, patyčios, mokykla, Emanuelį Zingerį. Bet aš turiu menį lyčių lygybės klausimų, moterų dalyvavimo politikoje klausimų, aš labiau šitą akcentą. Numeris vienas, Vincė Vaidevutė Margevičienė. Kodėl mes taip mažai apie tai šnekame? Galbūt dėl to, kad tai suprantame kaip savaime suprantamą dalyką. Mes niekada neturėjome kvotų, bet mes turėjom labai stiprias moteris savo partijoje. Numeris vienas Irena Degutienė, Vincė Vaidevutė Margevičienė, politkalininkų ir tremtinių lyderė, vyriausia Seimo narė Vida Marija Čigriejienė. Atrodo, kai pasiklausai aplinkinių, atrodo, kad visa Lietuva į jos rankas gimusi yra. Mes turime daug stiprių ir ryškių asmenybių, ir kažkaip tai jų buvimas ir jų žodžio svarumas, jau kai Irena Degutienė, kad nors pasako, tai visi klauso ir linkčiai, ar ne tiesa. Tai kai neveltui mes turėjom turbūt vieną geriausių Seimo pirmininkų, Irenos Degutienės asmenyje. Tai turbūt mano būtų toks atsakymas, mes laikome tai savaime suprantamo dalyko.